Bet žinokit, aš kaip mama, aš negaliu nieko nesakyti apie kas įvyko šiandien. Berniuk, kuris mirė, blaivus, suaugusių rankose, atlaiskite mus, nes mes tave nuvylėm. Ir aš noriu pasakyti, kad jeigu mes norėtum būti gerai funkcionuojama visuomenė, tai mes turim matyti, turim paklausyti, turim pakalbėti ir galų gale turim kažką veikti. Ačiū.